Taip, tai teismas trumpai pristato motyvus, kodėl priimtas toks sprendimas. Byloje buvo nustatyta, kad atsakovas Matijošaitis, būdamas Kačiauniškės dvaro sodybos komplekso, atsiprašau, valdytojų turėjo pareigą laikytis nekilnojamojo kultūros paveldo apsaugos įstatymų ir kitų teisės aktų reglamentuojančių tokių objektų tvarkymą, priežiūrą, imperatyvių reikalavimų. Atsakovas Šumskas sutikęs veikti valdytojo Matijošaičio vardu pagal įgaliojimą atliekant darbus Kačiauniškės dvaro sodybos teritorijoje, taip pat žinojo, kokie duomenys apie statinius yra įregistruoti kultūros vertybių registre. Būdamas apdairus ir rūpestingas, turėdamas didelę patirtį statybos darbų srityje, būdamas atestuotas statybos specialistas, taip pat turėjo pareigą laikytis teisės aktų, reglamentuojančių tokių objektų tvarkymą, priežiūrą imperatyvių reikalavimų. Atsakovas Šumskas be rašytinio kultūros paveldo departamento Kauno skyriaus sutikimo 2018 m. rudenį pasitelkdamas trečiuosius asmenis demontavo kultūros vertybių registre registruotus Kačiauniškės dvaro sodybos fragmentus, svirną ir tvartą ir juos sunaikino. Valdytojas Matijošaitis pažeidė nekilnojamojo kultūros paveldo apsaugos įstatymo 14 straipsnį numatytas nekilnojamojo kultūros paveldo objektų valdytojo pareigas, nekilnojamosios kultūros vertybės statinio tipinio apsaugos reglamento nuostatas, statybos įstatymo reikalavimus, paveldo tvarkybos reglamento nuostatas, nes neišsaugojo Kačiauniškės dvaro sodybos komplekso fragmentų, tvarto ir svirno, vertingųjų jų dalių bei elementų, nesėmė priemonių joms išsaugoti ir prižiūrėti, neapsaugojo kultūros paveldo statinių nuo neigiamo aplinkos poveikio, nepranešė už apsaugą atsakingą institucijai apie nekilnojamą į kultūros vertybę iškilusią grėsmę. Abu atsakovai pažeidė draudimą griauti nekilnojamųjų kultūros vertybių vertingasias dalis bei elementus. Griovimo darbai atlikti neatlikus istorinių fizikinių tyrimų, neatlikus paveldosaugos specialiosios ekspertizės, neturint griovimo projekto, nesikreipiant į kultūros paveldo departamentą dėl projekto sprendinių atitikties nustatytiems reikalavimams patikrinimo atlikimo. O atsakovui Šumskui taip pat ir neturint teisės dirbti su nekilnojamo kultūros paveldo objektais. Taip pat nustatyta ir tai, kad atsakovai nekilnojamojo kultūros paveldo objekto svirno pamatų vietoje, pasitelkdami trečiuosius asmenis, pastatė naują statinį, neturėdami projekto ir statybą leidžiančio dokumento, neatlikus fundamentinių ir ar taikomųjų mokslinių tyrimų, nenaudojant specialiųjų paveldosaugos technologijų, darbai atlikti netestuotų nekilnojamojo kultūros paveldo apsaugos specialistų. Dėl nurodytų aplinkybių teismas nepripažino, kad pastatytas statinys svirnas buvo tinkamas sunaikinto kultūros paveldo objekto atstatymas. Nekilnojamojo kultūros paveldo apsaugos įstatymas įtvirtina siekį išsaugoti Lietuvos nekilnojamąjį kultūros paveldą, perduoti jį ateities kartoms, sudaryti sąlygas visuomenėje pažinti ir juo naudotis. Sunaikinus svirną ir tvartą buvo negrįžtamai prarasti, nepažinti mokslinių duomenų šaltinių ir švietimo bei ugdymo priemonės. Valstybė prarado galimybę atlikti tyrimus mokslinio pažinimo tikslu. Byloje nustatytos atsakovų Matijošaičio ir Šumsko civilinės atsakomybės sąlygos. Neteisėti atsakovų veiksmai pasireiškė tyčia, kilusi žala, priežastinis ryšys tarp kilusios žalos ir atsakovų neteisėtų veiksmų. Vadovaujantis išdėstytų teismas nusprendė ieškinį tenkinti, priteisti solidariai iš atsakovų 33 995,54 € žalos atlyginimo. Teismas netenkino ieškovo reikalavimo priteisti žalos atlyginimą iš uždarosios akcinės bendrovės Kauno Saulėtekis. Atsakovas Šumskas veiksmų atlikimo metu iš tiesų dirbo uždarojoje akcinėje bendrovėje Kauno Saulėtekis statybos darbų vadovų, tačiau vykdydamas nekilnojamo kultūros paveldo objektų tvarto ir svirno griovimo darbus, o po to ir naujo svirno statybos ant išlikusių pamatų darbus, veikia pagal valdytojo Matijošaičio išduotą įgaliojimą. Statiniai buvo nugriūti pasitelkus kitą juridinį asmenį. Reikalavimas atsakoviai uždarai akcinė bendrovėje Saulėtekis dėl jos kaip samdančios darbuotojus asmens atsakomybės už žalą atsiradusią dėl jos darbuotojo Šumsko, einančio savo darbinės tarnybinės pareigas kaltės, dėl padarytos žalos atlyginimo buvo atmestas kaip neįrodytas.
Tai suprantu, žalą turės atlyginti ponas Šumskas ir ponas Matijošaitis. Taip, toks yra sprendimas teismo. Per kiek laiko gali užskųsti sprendimą pasakovo, jeigu jie nesutiks? Įstatymas numato 30 dienų apskundimo terminą. Ir byla turės nagrinėti Kauno apygardos teismas. Sakykite, byla buvo pakankamai ilga, nagrinėta pakankamai sudėtinga. Ar tai va, pirmoji tokia byla, kur tenka aiškintis, ar paveldas pasak gynybos yra tikrai saugotinas? Mano praktikoje bylų yra buvę daug dėl valstybei padaryto žalos atlyginimo priteisimo, tačiau dėl kultūros paveldo objektų. Byla matyti yra viena iš pirmųjų, na, tiesiog galbūt kažkada esu nagrinėjusi seniau, bet dabar negalėčiau vardinti.